Labas vakaras, tariu Jums paskutinėje darbo savaitės dieną, penktadienį rugpjūčio 20-ąją ir kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. COVID-19 situacijos apžvalga rajone. Rajono mokytojai aprūpinti naujais kompiuteriais. Po susidūrimo su vilkiku žuvo Audi vairuotojas. Penktadienio pamokslas. Trumpai apžvelgsime COVID-19 situaciją rajone. Galima imunizacija, tai yra persirgo arba pasiskiepijo nuo COVID-19 ligos, turi 55,2% jonaviečių. Per vakar parą atlikus 192 diagnostinius tyrimus, nustatyti 6 nauji koronaviruso atvejai ir šiuo metu iš viso serga 78 mūsų krašto žmonės. Per vakar dieną registruoti ir 6 nauji pasveikimai. Naujų mirties atvejų nėra. Pakito spalvinių zonų žemėlapis. Iš juodos zonos išbraukta Palanga. Joje išliko Neringos, Klaipėdos miesto bei Skuodo rajono savivaldybės. Žalia spalva žymimų savivaldybių nėra, o Jonavos rajono savivaldybė išliko raudonojoje C3 zonoje. Per vakar parą nuo koronaviruso pasiskiepijo 353 jonaviečiai. Bent viena vakcinos doze pasiskiepijo 21733 kraštiečiai ir tai sudaro 53,6% visų gyventojų. Pilna vakcinos dozė yra gavę 18833 asmenys ir tai sudaro 46,2% visų gyventojų. Galima imunizacija, tai yra, kai žmonės pasiskiepijo ar persirgo COVID-u, turi jau 55,2% jonaviečių. Jonavos rajono mokytojai šiandien aprūpinti naujais kompiuteriais. Viso jų išdalinta beveik 200. Artėjant naujiesiems mokslo metams, Jonavos rajono švietimo įstaigoms išdalinti nauji nešiojamieji kompiuteriai, skirti rajono pedagogams. 100 vienetų kompiuterių rajono mokytojams nupirko savivaldybė. Dar 95 vienetus skyrė Švietimo mokslo ir sporto ministerija, iš kurių jau gauti 32, o dar 65 vienetai turi būti pristatyti artimiausiu metu. Nešiojamų kompiuterių poreikis mokytojams bus patenkintas ir visi rajono pedagogai naujaisiais mokslo metais galės naudotis naujausiamis ugdymo programomis ir metodinė medžiaga. Gerbiamas direktoriau, na, šiandien dauguma visos mokyklos gauna kompiuterinę įrangą pastiprinimą, sakykime, mokslo metams artėjantiems. Kiek šiuo metu gavo Senamiesčio gimnazija? Na, Jonavos Senamiesčio gimnazija gavo 10 nešiojamų kompiuterių, kurie be abejonės atnaujins, praturtins mūsų tą informacinių technologijų visą bazę. Be to, mokykla ir pati atnaujino kompiuterius ir įsigijo visą pilną kompiuterių klasę, tai yra 17 ir vienas kompiuteris mokytojams, kad mokiniai galėtų su nauja įranga dirbti. Bet taipogi čia vyksta toks kaip ir pasiruošimas, kas bus, jeigu bus vėl ekstremali situacija, karantinas, nuotolinis mokymas. Pagelbės tą naują įrangą, jeigu tai būtų, karantininis mokymas, mišrus mokymas. Tai be abejo, nešiojami kompiuteriai jie suteikia tokio mobilumo mokytojams, jie gali dirbti nebūtinai mokyklos patalpose, jie gali jais naudotis namuose ar kažkokio kitoje vietoje. Tai žinoma, šita įranga pritaikyta yra su kamerom ir nuotolinis tas mokymas žymiai toks, tampa paprastesnis. Tai vadinasi, būsime pasiruošę jį. Be abejonės. Gerbiamas direktoriau, tai kiek progimnazija gavo kompiuterių ir kaip tai pastiprins mokymosi procesą? Iš šio etapo mes gavom 12 kompiuterių nešiojimų. Galėsim atnaujinti savo kompiuterius. Mes jų turim nemažai, bet dalis yra labai pasenusių morališkai. Tiesiog nepaveža krūvio dabartinio. Ir džiaugiamės labai to. Aišku, galėtume kasdieną atvažiuoti tokio džiaugsmo pasiimti. Bet dėkojame ir už tai, ką gavome. Bet tie pirmieji karantinai nuotolinis mokymas parodė vis dėl to, kad reikia tos įrangos, reikia ją atnaujinti. Taip, reikia, nes, sakau, kaip minėjau, ką mes turim, ankstesnė sunkiai be paveža dabartinius krūvius. Bet jeigu dabar taip netyčia vėl atsitiktų tokia situacija, kad būtų taikomas mišrus mokymas, neduok tėvė ir tas nuotolinis bendras, hybridinis, taip, būtumėt jau pasiruošę stipriau? Tai mes jau gana stipriai esame įdirbę šitą visą reikalą
ir manau drąsiai galėsime naujus iššūkius priimti. Bet geriau tegu to nebūtų. Ne, visi norime mokytis mokykloje. Na, sakykit, ar pradinė mokyklėlė dabar jau bus pasiruošusi, jeigu taip netyčia vėl tektų mokytis nuotoliu ar mišriu būdu? Mes pasiruošę. Mes jau turėjome pernai metais kompiuterių, nes buvom gavę iš informacinio technologinių centro Vilniaus kompiuterių. Moktom buvom išdalinę, faktiškai tie kompiuteriai buvo skirti vaikų mokymui, bet kai pasidarė nuotolinis ugdymas, tai tada skiriam mokytojams ir jos turėjo darbui jų. Bet jeigu gausime dar daugiau, tai būtų puiku. Šitie kompiuteriai atitektų vaikams, o mokytojams nauji. Nauji. Na, sakyt, kaip jūsų pradinėje mokykloje, kokios nuotaikos? Visi nori kontaktinio mokymo ar nelabai? Visi nori kontaktinio. Tikiuosi, kad ir bus tas kontaktinis. Neteks jau grįžti atgal į nuotolinį. Kiek ministrė girdėjo užsienio kalbą ir kokie yra sprendimai, tai ko gero, kad metus mokysimės kontaktiniu. Taip. Na, kaip sakoma, bet vis tiek reikia pasiruošti blogiausiam. Be abejo, mokytas dabar kaip tik tai pirmadienį organizuojame seminarus, kad dar kartą pasitvirtintų savo žinias. Taip pat naujas dieninas mus dabar irgi laukia, nes Eduka dieninas bankrutavo, mes turėsim dabar vėl prisirišti prie tamo ir mokytis dar naujo dienino išdaigų, tai manau, kad susitvarkysim. Ačiū už pokalbį. Dėkui. Gerų naujų mokymų. Ačiū. Jonavos rajono savivaldybės taryba šių metų biudžete informacinių kompiuterinių technologijų įsigijimui švietimo įstaigoms yra paskyrusi 100 tūkstančių eurų. Iš šių lėšų rajono mokykloms dar planuojama nupirkti po vieną automatinę plataus kampo vaizdo kamerą, skirtą hibridiniam mokymui. Mokyklų kompiuterinės įrangos atnaujinimas ir aprūpinimas trūkstama įranga numatytas ir Švietimo mokslo ir sporto ministerijos parengtame mokymosi praradimų dėl COVID-19 pandemijos kompensavimo plane. Šių metų kovą jau nupirkta per 9 tūkstančius naujų kompiuterių, kuriais galės naudotis visų klasių mokiniai. Po susidūrimo su vilkiku žuvo Audi vairuotojas, moteris keleivė sužalota, o vilkiko vairuotojas areštinėje. Rugpjūčio 19 dieną 18:39 gautas pranešimas apie vilkiko Mercedes-Benz ir automobilio Audi A6 susidūrimo, po kurio vienas iš įvykio dalyvių vyriškis be sąmonės ir nekvepuoja. Bazilionių kaime kelio Jonava Gudžioniai 3 kilometre vilkikas Mercedes-Benz vairuojamas vyro gimusio 80 metais, nesuvaldytas išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą ir susidūrė su Audi A6, kurį vairavo vyras gimęs 78 metais. Į įvykio vietą atsiųstos gausios gelbėjimo tarnybų pajėgos, medikai, policija, ugniagesiai, gelbėtojai. Deja, bet lengvo automobilio vairuotojo atgaivinti nepavyko. Su hidraulinė įranga iš automobilio išlaisvintam vairuotojui medikai konstatavo mirtį. Atidarius užspaustas automobilio dureles išlaisvintos 2 keleivės, kurių viena gimusi 95 metais paguldyta į ligoninę. Vilkiko priklausančio bendrovei Astreli vairuotojas nesusižeidė, bet jis uždarytas į areštinę. Pradėtas ikiteisminis tyrimas pagal Baudžiamojo kodekso 281 straipsnį 5 dalį. Tas, kas vairuodamas kelių transporto priemonę, pažeidė kelių eismo saugumo ar transporto priemonės eksploatavimo taisyklės, jeigu dėl to įvyko eismo įvykis, dėl kurio žuvo žmogus, baudžiamas laisvės atėmimu iki 8 metų. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Ruklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku ir klausomės penktadienio pamokslo. Gerbėjus Kristi, gerbėmėjai bičiuliai, sulaukime 21 eilinio sekmadienio ir žvelgiame švento rašto skaitinius ir netik į juos į gyvenimą aktualios žvelgiame, aktualios tokios, kad matom, kad ramybės nėra daug ir daugelį kyla klausimas, kaip gyventi, kas teisus ir kas neteisus ir matom, kad negali suprasti, kas čia teisus ir kas čia neteisus. Kaltiname iš vienos pusės, iš kitos, iš trečios kažkur žyra, nerimas širdį daugelių žmonių tai ir nesusišnekėjimo daug ir matom, kad ten ir kažkas bando vienaip interpretuoti, kitaip arba patarimus duoti. Tai šiuo metu toks užaštrėjimas yra, bet iš esmės tai tikrai visą laiką žmogaus gyvenime tas klausimas yra labai svarbus, kad kartais mes jo nematom.
Kartais ignoruojam, kaip gyventi, kad gyventume teisingai. Kai viskas gerai, pagal mūsų mastelį, pagal mūsų supratimą, kai iš tikrųjų atrodo, kad jau nu, laimingai gyveni, sėkmingai gyveni, čia vairuoji mašiną gražią, ten dar kas nors, ne, tokių dalykėlių, tokių, kaip pasižiūrė gatvė, ne, patenkintas veidas ir taip toliau. Tada tokie klausimai, kaip gyventi, tuo momentu nekyla. Bet tik užtenka kažkokio paspaudimo ir staiga žmogus pasimeta. O pasimetęs, jeigu kelia tą klausimą, kaip teisingai gyventi, tai iš tikrųjų labai rimta. Kartais kalbam apie tai, kad reikia būti tikinčio, ne tada žinosi, kaip gyventi. Ir neretai kiti sako, tai ką čia padės tikėjimas, ką čia padės. Tai tokie yra momentai labai svarbus, kurie ir tiesiog mums atliepia ateinančios sekmadienio skaitiniuose, pavyzdžiui, Jozuės knyga, ką sako. Jozuė, iš tikrųjų, Mozės teisių, galių, perėmėjas, paveldėtojas, tas, kuris įvedė tautą į pažadėtą žemę ir mato, kad žmonės linksta į šiandien, į ten, kažkur tai, bet lygtai gyvajam Dievui, jie tokio supratimo, kad reikia tarnauti, bendrauti su viešpačiu, jie taip kaip ir nelabai turi. Tai jos ir tiesiog klausė, sako, žiūrėkit, jeigu jums nepatinka tarnauti viešpačiui, tai šiandien pasirinkite, kam tarnausite. Ar tiems visokiems stabams, ar iš tikrųjų tarnausite gyvajam Dievui. Klausimą iškelia labai akivaizdžiai, aiškiai, be jokių, kokių ten tokių užmaskavimų ir tiesiog, kaip ir sako, kad šventasis raštas, kas yra Dievo žodis, tai yra dviašmenis kalavijas, kuris perskrodžia viską. Tai taip, kad Jozuė neleidžia tau taip blaškyti, bet sako taip pat taip arba taip pasirinkė, kad tos sumaišties ir tos miglos nebūtų. Kodėl dabar? Ja. Todėl, kad jeigu pasirinkam viešpatį, tai mes suprantame, kokia yra pasaulio sąranga. Kitaip tariant, atsiveriam tam tikrai pasaulėžiūrai. Priimam tam tikrą pasaulėžiūrą ir pasaulėvaizdį. Ir suprantam, kokia yra pasaulio tvarka ir sutinkam toje tvarkoje dalyvauti ir dar daugiau. Atrandam savo pašaukimą, kad štai esam Dievo žmonės. Dar daugiau. Ir daugelis iš mūsų, kai vaikus krikštėjom ir dažnai klausiu tėvų, ar suprantat, ką reiškia krikštas? Nu, tai tradicija, nu, tai tas, anas. Iš tikrųjų, tai gauni realiai šventą dvasę, Dievą savyje. Ir pasikeičia žmogaus būvis, bet mes nenaudojam tos šventosios dvasės mumyse esančios iš tikrųjų. Mes tiesiog taip, kaip gyvenam, kaip nekrikštyti, būdami pagonis, taip ir pakrikštyti lygiai tam pačiam kategorijom. O kad manyje atpažinimo nėra, o žmogus turi laisvą valią, ir jau apsisprendimas turi būti viduje Dieve, vesk mane. Kitaip tariant, pastovus dialogas turi būti mumyse su Dievu. Ir jeigu to dialogo, tos bendrystės nėra, arba mes ją nustumėm į šoną, tai mes ir liekame tame kažkokiam tokiam neiškume. Kaip tai suprasti, ką tas dialogas reiškia? Tai reiškia, kad iš tikrųjų žmogus, mes turim kalbėti apie mintį, tai mes turim krūvą minčių įvairiausių, gerų ir blogų, parazitinių minčių labai daug, obsesyvių minčių, įkyrių minčių. Bet Dievas mums duoda tą tvirtumą, kuris veda mus į priekį, konkretų tvirtumą ir supratimą. Tai jeigu mes bendravim su Dievu, tai iš tikrųjų šventoji dvasia mums pradeda iš tikrųjų suteikti supratimą. Už tai yra šventosios dvasios dovanas, išmintis, supratimas, patarimas, tvirtumas, pažinimas, maldingumas, Dievo baimė. Taigi, suteikia tas dovanas ir tada tu matai pasaulį kitaip ir žmogus sako, kaip čia dabar gali būti. Tol, kol neišbandysim šito dalyko, nesuprasim. Tol, kol nepradėsim šnekėti su Dievo vidumi, ne kažkokiais tai ten žodžiais. Ne. Tai čia nėra kažkokia tai šizofrenija arba kažkokių garsų gaudimas. Kalba apie tai vidinį žmogų, kuris ima suprasti viską daug giliau. Ir tai Dievo malonė. Kitaip derint, Dievas veikia mumise. Už tai Evangelija pagal Joną ir girdim tokius žodžius. Daugelis Jėzus mokinių sakė, kieti jo žodžiai, kas gali jo klausytis. Būtent tai, ką dabar girdim apie Jozą, apie Jėzų, kokie kieti žodžiai. Kad žmogus yra Dievo pašauktas, žmogus yra Dievo šventovė. Dievas tikrai nori žmoguje veikti. Dievas nori žmoguje veikti. Ir jeigu žmogus neleidžia Dievui mumise veikti, mes ir gyvenam šitame jaukale, kokiame dabar mes jaučiamės esą. Ir čia nieko naujo. Visa istorija tęsiasi. Štai Kristaus įžengimas į žmogaus istoriją, į gyvenimą ir yra centrinis įvykis. Padėk Dievui mums tai suprasti, žinoma. Ja, tai štai Jėzus kas sako. Žinodamas, Jėzus žinodamas, kad mokiniai dėl to murma paklausė. Jūs tai piktina? O kas būtų? Jeigu pamatytumėte žmogaus sūnų, žengėti ten, kuris buvo pirmiau. Jėzus taip pat
drąsiai, aiškiai, gal taip sakyti, nedrąsiai, bet tiesiog aiškiai, konkrečiai, kaip ir Jozuė, sako, ne, pasirinkimas paprastas. Daug ko jūs nesuprantate, žmonės, bet tiesa yra tokia. Arba ją priimat ir tampat naujais žmonėmis, arba nepriimat ir gyvenat neviltyje. Tai, kai neviltis braunas į mūsų širdis, galima aiškiai pasakyti, stinga man tikėjimo. Iš tikrųjų, stinga man tikėjimo. O Dievas mus kviečia, Jėzau, žiūrėkai kokį žodį. Štai kodėl aš jums sakiau, niekas neteis pas mane, jeigu jam nebus duota tėvo. Ir Petro žodžiai, kokie atsakymai, viešpatė, pas ką mes eisime, tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Mes įtikėjome ir pamatėme, kad tu Dievo šventasis. Taigi, evangelinis kalbėjimas labai aiškus, šventraštinis visas kalbėjimas aiškus. Pasirinkti Dievą reikia. Visa širdimi, visa siela, visu protu, visomis jėgomis. Ir tada neaiškumo, nevilties miglos sklaidysis. Ir tada mes veiksime kitaip ir visuomenė bus kitokia. Sprendimai bus mūsų širdyje ir visur bus kitokia, bus aiškus. Ir dingstas neaiškumas, kuris ateina iš Dievo nepažinimo ir ateina iš piktosios dvasios veikimo. Ir nesusišnekėjimas taip pat ateina iš tų pašalinių veikėjų, kurie iš mūsų vagė gyvenimą. Tai dar kartą galim savo apaštalų Petrų pasakyti viešpatie, pas ką mes eisime, tu turi amžiną gyvenimo žodžius. Amen. Sinoptikai prognozuoja, jog šį savaitgalį dangus giedrės, orai bus vidutiniškai šilti. Rugpjūčio 21-osios naktį daug kur daugiausia pietrytinėje šalies pusėje lietus, vietomis smarkus. Žemiausia temperatūra nuo 9 iki 14 laipsnių šilumos. Rugpjūčio 21-osios dieną vietomis trumpai palis. Aukščiausia temperatūra nuo 17 iki 21. Šiandien tiek informacijos jums parengėm. Dėkoju už dėmesį, linkiu gero savaitgalio ir atsisveikinu iki pirmadienio.